Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Alfa Taškas ir šiemet, jei norėsite, matysimės kiekvieną darbo dieną. Ir šiandien aš sveikinuosi su Vytautu Dumbliausku, Mykolo Riomerio universiteto politologu. Sveiki, Vytautai. Sveiki. Bei Linu Kontrimu komunikacijos specialistu. Sveiki, Linai. Labą dieną. Aptarsime naujausias aktualijas, naujausi politiniai reitingai. Vyriausybės populiarumas buvo žemesnis tik tada, kai jai vadovavo Andrius Kubilius. Gitanas Nausėda vos išrinktas metų žmogumi, tai yra taip pat vienas blogiausių rezultatų renkant metų žmogų, kalbant apie pirmą vietą, apie gautus balsus. Tačiau pirmiausia, norėčiau pradėti nuo kitos aktualijos, Vytautai. Gitanas Nausėda pasisako už Seimo komisiją, kuri tirtų tranzito peripetijas, ar nepamenam praeitų metų pabaigą, daug aistrų, vos neatsistatydino keli ministro, gal net ir visa vyriausybė, bent jau Ingrida Šimonytė apie tai kalbėjo. Ką jums sako, Vytautai, tai, kad Gitanas Nausėda pasisako už Seimo komisiją, kuri tirtų šitos įvykius? Bet jeigu aš neklystu, Seimo pirmininkė pasisakė, kad tos komisijos nereiktų. Tai mes vėl dabar turime dvi nuomonės tuo pačiu klausimu, vėl turime nesutarimą mūsų valdžios šakų. Šiuo atveju prezidentas mano vienaip, Seimo pirmininkė, kuri jinai šiaip antras žmogus valstybėje, formaliai pagal konstituciją, mano kitaip, priešingai. Tai eilinis atvejis, kada galbūt, mano galva, bereikalo taip garsiai tą nesutarimą rodo. Ir dabar sunku pasakyti, kuris iš jų teisus. Seimo komisijos, mes žinome, kad iš patirties, kad tos specialiai sukurtos Seimo komisijos, jos nieko ypatingai nenuveikdavo. Tai galbūt užtenka tų struktūrų, tų procedūrų, kurios numatytos dabartiniam Seimo statute, ir be specialios komisijos galbūt Seimas gali išsiaiškinti ir nesukūrė specialios komisijos. Tai va dvi nuomonės, kuris žiūrė teisus, sunku pasakyti, bet faktas, kad vėl nesutarimas tarp svarbiausių institucijų, šiuo atveju tautos mandatą turinčių, tai Respublikos prezidento ir Respublikos Seimo. Ir tai turbūt, Linai, rodo, kad ta priešprieša tęsis ir šiemet, ar ne? Ta prasme, Gitanas Nausėda, jeigu galės kaišios pagalius ir atus vyriausybė neliks skolinga. Linai, kaip jūs manote, ką reiškia tai, kad Gitanas Nausėda už tai, kad Seime būtų komisija ir kuri realiai tirtų valdančiųjų veiksmus arba neveiksmus šiuo atveju, tiksliau pasakius, ar ne? Labai būtų įdomu, kiek ta komisija giliai greiptų. Aš pamenu, dar 99 metais žurnalistų dirbdamas buvau priejęs prie gerų šaltinių, kurie žadėjo papasakoti, kas vyksta su tranzitu ir pasienio priežiūra įvairių tranzitinių dalykų. Vėliau tas šaltinis dingo ir aš išėjau iš žurnalistikos. Tai man atrodo, kad tokia komisija, nesvarbu, kieno jinai inspiruota, jinai būtų labai sveika ne tik tai pernykščiai istorijai išsiaiškinti, bet iš principo pasižiūrėti, kas rieda, kaip rieda ir kokia ten yra istorija su tais visais rentgenais, tarkime, jeigu tai irgi ir pagauna. Bet aš manau, kad viskas yra susiję. O trumpai drūtai sakant, tai žiūrėkite, kaip yra. Problemą mes turime, bet dvi politinės valdžios, jos iš principo mums ją užmuilina. Ir mes nebegalime sužinoti, piliečiai, kurie išlaikome savo politinę valdžią, negalime sužinoti atsakymų. Čia yra bėda. Na, atsakymų, manau, ieškos ir žiniasklaida, ne viena jų turi tyrimo skyrius, tikėkime, kad tai irgi bus naudinga visuomeniai sužinoti daugiau, net jeigu Seimas netirs. Vytautai, kaip jūs manote, vyriausybės populiarumas žemiausias, jeigu prisiminsime, reiškia, Andriaus Kubiliaus vyriausybė, tik tada buvo žemesni reitingai, dabar yra žemiausias visų laikų, išskyrus tą periodą, kurį ką tik paminėjau. Kaip manote, kokios esminės priežastys? Manau, kad vis dėlto priežastys yra ne vyriausybėje, ne šios vyriausybės kaltė. Dėl to pirmiausia, aišku, ne jos kaltė. Aš turiu galvoj pandemiją, jos valdymą. Labai daug nepatenkintų jos valdymų šios pandemijos, tačiau vakarų Europoje, Europos Sąjungos šalyse, tokio Belgijoje, Prancūzijoje, dar greičiau ta pandemija valdoma. Va šiandien buvo Delfyje mūsų imunologo Mariaus Triogo straipsnis apie palyginimą su Prancūzija. Prancūzijoje tikrai daug greičiau ir Belgijoje, kiek žinau, turiu draugų, kurie gyvena Belgijoje, daug greičiau
valdoma pandemija, tai tas mūsų piliečių nepasitenkinimas valdymu yra, mano galva, jisai toks juokingas, nes tai yra galų gal gelbsti gyvybės vyriausybė tuo. Ir tas to nesupratimas kažkaip pagalvojus 21 amžiaus, pirmam ketvirtį, žmonės tiek daug neraštingų žmonių, kurie netiki skiepais. Antras yra migrantų krizė, ar tiksliau ne migrantų krizė, o antpolis migrantų Lukašenkos organizuotas, vėlgi tai nevyriausybės kaltė. Tai vienintelis, ką būtų galima priekaištauti, tai vat, būtent dėl tos baltarusių trašų. Čia vyriausybė tikrai išsišaudė savo į kojas ir kol kas aš labai laukiu šios valdančiosios koalicijos darbų pažadų, kad jie sutvarkys mokesčių sistemą, kad neliks tų, kurie moka mažiau į bendrą katilą. Daugiausiai moka tie, kurie dirba pagal šitą darbo kodeksą, samdomą į darbą, mokytojai, visi biudžetinių įstaigų darbuotojai, bet yra tokių grupių, kurios moka daug mažiau, o naudojasi ir sveikatos paslaugom, ir jų vaikai mokosi, ir važiuoja plentais nutiestais už mūsų bendrų pinigus. Tai va šitą problemą kol kas vyriausybė nesprendžia ir labai laukiu, nes jau metai, o žinot, reformom geriausia rinktis iki rinkimų likus bent 2 metam, kad žmonės pamirštų, jeigu kažkas bus įskaudintas. Tai va čia neramu dėl tų pažadų, kurios vyriausybė žadėjo, bet kol kas netesi. Linai, kaip jūs matote minutę iki pertraukėlės, esminė priežastį, kodėl vyriausybės reitingai tokie žemi? Tai iki pertraukėlės pasakysiu, o po pertraukėlės gal paaiškinsiu. Žemumas yra 2 dalių. Pirmas, kad šita dauguma ir vyriausybė, jinai iš principo rodo ne suvadybintą politiką, o politikos miglą. Ir kuo toliau, tuo labiau patys jie toj migloj klaidžioja ir mus ten klaidina. Ir antras dalykas, tos politikos pristatytojai ir kalbėtojai, kurie neretai yra ne tik, kad nepagarbus savo auditorijai, bet kartais netgi perdėm demonstruoja narciziškumą ir nemeilę aplinkai. Ačiū už trumpą paaiškinimą, galėsime netrukus pratesti po pertraukėlės, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsim aktualių laidą, aptariam tai, kas aktualiausia šiandien paskelbta tiek Delfija, tiek Lietuvos ryto portaluose buvo apklausos, kurios rodo, kad šios valdžios reitingai yra kol kas žemiausi, nebent lyginsim su Andriaus Kubiliaus vyriausybė. Kodėl taip yra, kalbame su Vytauto Dumbliausku, Mykolo Riomerio universiteto politologu bei Linu Kontrimu komunikacijos specialistu. Linai, mes kaip tik baigėm pirmą laidos dalį, jūs pasakėte kodėl ir sakėte priežastis, paaiškinsite jūsų manimų trumpai. Taip pat pagal galimybės, kodėl vyriausybė tokia nepopuliari per metus 2 sumažėjo jos populiarumas. Tai kaip minėjau, tai vis dėlto pirma priežastis yra vykdomosios politikos migla, kurią jie vis didina ir daugina, ir aiškiausias pavyzdys yra galimybių paso kontroversijos. Geri dalykai staiga virto ne priemonėmis, o supriešinimais. Ir taip toliau. Antras dalykas, pažiūrėkite, ar einant į politiką, ypatingai į vykdomąją valdžią, esi nusiteikęs būti kororte? Ne, visada sprendi krizės, gyvenimas nestovi vietoj, todėl politikai ten atėjo, privalo būti pasiruošę krizės sąlygomis gyventi ir dirbti, ir beje, šipsotis tą darydami. Ką mes matome dabar? Tai dabar mes matome, kad pandemija iš principo blokuoja visų kitų veiksmų normalų pristatymą, diskusiją ir pateikimą visuomenėje. Dėl to susidaro toks įspūdis, kad šita vyriausybė arba nežino, ką daro, arba vykdo tą planą, kurio mes nesuprantame, jis nėra paaiškinamas. Antras dalykas, tos programos ir pakankamai sunkiomis sąlygomis, aš čia visiškai sutinku ir nepavydžiu jiems, bet tos programos kalbėtojai ir pristatytojai visuomenėje parenkami liktyčia patys nekokiausi. Tai yra tiek Tėvinė sąjunga, tiek kiti liberalų sąjūdis, netgi Laisvės partija turi žmonių, kurie gali empatiškai ir gražiai papasakoti apie tai, kas vyksta ir ką jie planuoja. Bet ne, kažkodėl ten pas juos yra susidariusi tokia tradicija ir mada, kad lipa ant bačkos tie, kurie dažniausiai su kiekvienu sakiniu išsišauna savo į koją, pademonstruodami, kaip jie negerbia aplinkos, pašnekovų ir aišku rinkėjų. Va štai yra kokie dalykai. Ir
Tai yra meta dalykai, bet jie iš esmės ir suformuoja viską. Taktikoje, žinoma, kad mes visi turime problemų, bet kas nedirba, tas nedaro jokių klaidelių. Grįžtant prie populiarumų, Lietuvos rytas kasmet renka metų žmogų ir šiemet jo išrinktas Gitanas Nausėda, bet Vilmorus vadovas Vladas Gaidys pažymi, kad vos Gitanas Nausėda tampa metų žmogumi, 13,2% tik tai anot Vilmorus. Mažiau turėjo tik tai Vytautas Landsbergis, tapęs 96 metais su 13% metų žmogum. Vytautai, jūs kaip vertintumėt tai, kad paprastai prezidentai Valdas Adamkus ar ne Dalia Grybauskaitė, na, triuškinančiai laimėdavo metų rinkimus. Gitanas Nausėda tą įveikė sunkiai ir kodėl jūsų manimu taip atsitiko? Todėl, kad Gitanas Nausėda yra ne Valdas Adamkus ir ne Dalia Grybauskaitė, jeigu taip truputį su jumoru. O jeigu rimčiau, tai Nausėda, mano galva, susidarė tokį apie savį įvaizdį kaip nereištingo ir neapsisprendžiančio žmogaus. Jisai stengiasi patikti visoms konfliktuojančioms pusėms ir šiuo atveju ir vakseriams, ir antivakseriams tam tikrai reveransai daromi. Ir žmonės tą mato, žmonės nori ryštingo lyderio, vis dėlto tai valstybės vadovas, turinčio savo nuomonę. O jeigu jisai, sakykime, kaltina vyriausybę, kad jinai prastai skiepija, o paskui po kelių mėnesių kaltina, kad jinai per greitai skiepija, tai tas rodo, kad žmogus neturi tvirtos nuomonės. Ir šiuo požiūriu tas vat, jo tas netvirtumas, jisai matyt, puikiai jaučiasi. Ir netgi mano studentai pirmakursiai, bakalauro pirmakursiai įvardyja patys tos dalykus, kuriuos aš sakau. Ir irgi studentų tarpe bent neišgirdau daug teigiamų žodžių. Tai čia aišku, vis vargiai pasikeis, bet galima aišku tikėtis tik tai to, kad bet vis dėlto dar lieka 3 metai iki rinkimų ir mes tokiais sunkiais laikais turime prezidentą, kuris blaškosi, kuris mėtosi. Ir matyti dėl to blaškimosi ir pozicijos tokios tvirtos neturėjimo, nes dėl to Adamkus ir Grybauskaitė tikrai turėjo savo poziciją. Kažkoks buvo tam tikras kaip orientyras savotiškas jų veikla. O žmonės jautė, kad yra stiprūs lyderiai, turintys moralinį autoritetą, o dabar lyderis yra tikrai nestiprus ir žmonės irgi tą mato. Linai, kaip jūs vertinate tai, ko paklausiau Vytauto? Dar reikia tada pridurti tik tai, kad ir Adamkus, ir prezidentai Adamkus ir Grybauskaitė, jie iš tikrųjų turėjo platesnį politinių partinių ir politinių simpatikų rėmimą. Tuo tarpu dabartinis prezidentas akivaizdžiai praktiškai nuo pirmų mėnesių jisai nebeteko dalies tų simpatikų, kurios galėjo garantuoti dešinieji. Ypatingai Tėvynės sąjungos rinkėjai. Dėl to aš nematau prošvaisčių, kad jis įgytų tokį pat meilės indeksą, kokį turėjo anksčiau buvę prezidentai. Bet tai jokia bėda. Aš matyčiau, kad politinėme mūsų lauke kaip tik yra gerai, kad yra kuo daugiau išsiskaidimo ir kuo daugiau galimybės politinių idėjų konfrontacijai. Jeigu tokioj konfrontacijoje žmogus išsigrūdina ir išlipa į viršų, jis būna stiprus politikas. Jeigu ne, nu tai mes turime pakaitų. Vytautai, yra nuomonė, kad po šitos vyriausybės krizės, kalbant apie trašų tranzitą, būtent sustiprėjo prezidentas. Sutiktumėt su tokia pozicija? Nemanau. Nemanau, nes vyriausybė išliko. Jisai matėsi, kad jis norėjo, jog tie ministrai du atsistatydintų, turiu galvoje Skuodį ir Landsbergį. Jis norėjo to, neslėpė, bet tas neįvyko ir nemanau, kad kažkoks sustiprėjimas įvyko. Išliko tas pats konfliktas, išliko būtent Linas paminėjo, jisai susipyko su Tėvynės sąjunga. O su Tėvynės sąjunga, manau, neverta pyktis, reikia kažkaip neutraliu išbūti, stengtis būti, nes tai yra stipri politinė jėga, turinti labai ištikimus rinkėjus. Ir aišku, Nausėda, jisai ne šių rinkėjų išrinktas yra, jis ne Tėvynės sąjungos rinkėjų, jis išrinktas kairio elektorato vadinamo. Bet vis tiek, norint būti prezidentu visos tautos, reikia kažkaip stengti sutarti ir kitos pusės rinkėjais. O jis dabar tvirčiai, jisai daro priešingai, jisai stengiasi kritikuoti vyriausybę, kad patiktų savo rinkėjams, tai yra kairio elektorato rinkėjams. Ir tas kritikuodamas vyriausybę, jisai supykdo
Tėvinės sąjungos ir liberalų sąjūdžio rinkėjus. Tačiau jis toks įstrigęs tokioje situacijoje, kaip iš jos išeiti, net sunku būtų patarti. Kaip Linai sutinka, tai jeigu trumpai nesiplečiant, kad tai buvo klaida Nausėda susipykti su Tėvinės sąjunga? Jeigu jis turėjo planą vėliau kurti savo politinių bendraminčių tam tikrą būrį, tai ne. Bet norint būti vis dėlto prezidentu, tai su ja, su Tėvinės sąjunga reikėjo visiškai kitaip pradėti bendradarbiauti. Aš tiesą sakant, nebūčiau toks skeptiškas, kad nieko iš to gero neatsitiks. Atsitiks gero, jeigu ir anoj pusėj bus norinčių tiesti tiltą į prezidentūrą. Ir visai trumpai, Vytautai, yra daug spekuliuojama dėl Dalios Grybauskaitės grįžimo. Jūsų manimų konstitucija jai leidžia grįžti ar ne? Mano manimų, kad ne. Nors, aišku, interpretacijų ne viena. Ir šiandien spaudoj buvo, ir profesorius Vytautas Sinkevičius jau savo žodį tarė, ir Žalimas Dainius tarė savo žodį, irgi buvęs teisėjas teismo konstitucijo. Aš manau, kad vis dėlto interpretacija būtų, kad ne, nes vis dėlto nedaugiau du kartus iš eilės. Tai tas nedaugiau du kartus matyti jau ir pasako, kad akcentas, kad du kartus. O šiaip, aišku, manau, kad tai rodo, tai, kad žmonės nori grįžti, kad grįžtų į Grybauskaitę, rodo, kad Nausėda netenkina jų tam tikrų vilčių. Tai čia irgi tam tikras rodiklis, kuris nėra naudingas Nausėdai. Kita vertus, apklausos rodo, kad jeigu dabar būtų prezidento rinkimai, Nausėda vėl jos tikėtina laimėtų. Linai, kaip jums atrodo, konstitucija leidžia Dalią Grybauskaitę grįžti dar kartą ar ne? Visai trumpai. Na, aš nesu specialistas, bet aš manau, kad, pavyzdžiui, į premjerus jinai galėtų grįžti drąsiai ir be jokių trukdžių. Vietoj Ingridos Šimonytės? Pavyzdžiui. Ačiū Linui Kontrimui, komunikacijos specialistui, ačiū Vytautui Dumbliauskui, Mykolo Riomerio universiteto politologui. Tai buvo pirma laida 2022 metais. Toliau matysimės, jeigu norėsite, kiekvieną darbo dieną įprastu laiku. O laidą bet kada galite matyti Alfa LT portale. Iki kitų susitikimų.